Praėjusią savaitę mano dėmesį patraukė mažas vaikas, kur gal apie metukų laiko, krykštaudamas ir sakydamas niam niam. Yummy, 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 I got love in my tummy and I feel like loving you. Ir pagalvojau, toks mažas vaikas jau pripratęs, ragavęs šių produktų, tiesiog reikalauja jų. Ir atrodytų, o kas čia baisaus? Bet kai 20 metų diena iš dienos mes gauname tų pačių produktų, paskui, kai suaugame, yra labai sunku atsikratyti šio blogo įpročio. Suspaudžia širdį matant tokį vaizdą ir žinant, kad ateityje jis turės problemų su sveikata nuo nesveiko maisto.